Sveiki visi, šiandien gaminsim labai skanius kotletus, kukulius, labai skanus ir labai paprasta pagaminti. Taip pat kepti nereikia žaisti, įdėsim į orkaitę ir iškepsim. Tam reikės kiaulienos arba vištienos, sūrio, kiaušinio, svogūno, džiūvėsėlių, česnako miltelių, provanso žolelių, kumino, maltos paprikos, druskos ir pipirų. Pirmiausia, susismulkinam svogūną. Pjaustau smulkiai. Dedam į mėsą. Mušam vieną kiaušinį. Dedam prieskonius. Druskos. Apie šaukštelį kažkur tai prikaupo, paskui galima dar paragauti. Pipirų pagal skonį. Džiūvėsėlių. Receptas kaip visada po video. Jeigu nerandat, paspaudžiat žodelį daugiau ir tada atsidaro receptas. Tiesa, čia dar apvoliojimų reikia įsidėti. Ir dabar labai gerai išmaišom. Su vištiena taip pat labai skaniai gaunasi. Labai gerai išmaišom, paragaujam, ar užtenka prieskonių. Druska labai svarbu. Dabar susipjaustom sūrį. Čia maždaug 6 bus šitie mūsų kotlečiukai. Tai supjaustom į 6 dalis. Taip. Dabar imam vieną gabaliuką. Dedam čia sūrio gabaliuką ar gabalą. Apvyniojam, apvoliojam, tai yra džiūvėsėliuose. Ir dedam ant skardos. Orkaitę kaitinam 180 laipsnių ir kepsim kažkur tai apie 40-50 minučių.
forma kaip cepelinų. Galima ir apvalius kukulius daryti, bet aš darau pailgus, nes sūrį supjausčiau pailgai. Ir taip visus. Kukuliai paruošti, gražuoliai. Dabar į 180 laipsnių apie 40-50 minučių. Viršus apačia. Kukuliai iškepė. Kepiau apie 50 minučių. Truputį jungiau vėjelį, kad apskrūstų. Taip, kad atrodo labai skaniai. Ir labai lengva padaryti. Pabandysim paragauti. Štai mėsytė. Tokia. Bulvių košę taip pat darau su morka. Labai skanu. Pasaka. Taip pat valgau burokėlius savo gamybos, ikrai burokėlių. Siūlau įsigyti mano naują knygą konservavimo. Labai pigiai. Ir pasiruošti žiemai atsargų. Taip. Ir vidury dar sūris. Tiesiog pasaka, ne maistas. Labai geras skonis, labai tinka prieskonį. Pasaka. Taip, kad skanaus ir sėkmės. Tai tikrai labai puiku.